Sunku būtų šiandien įsivaizduoti Kretingos, Raudondvario, Baisogalos dvarus be jų įspūdingų žiemos sodų ir oranžerijų. Atskiri pastatai ar priestatai, šie dvaro elementai visuomet statyti labiausiai matomoje ansamblio dalyje – greta rūmų, oficinų ar reprezentacinių arklidžių. Tai buvo savininkų pasididžiavimo objektas. Jau 17 amžiuje Europoje ėmė sparčiai daugėti egzotiškų augalų. Pasiturintis keliautojai, naujų žemių atradėjai buvo sužavėti tolimų kraštų augmenyje ir jos įvairovė. Tad natūralu, kad ėmė galvoti, kaip patikusius augalus parsigabenti ir išsaugoti. Tiesa, tokių oranžerijų, kokias esame įpratę matyti šiandien, dar teko gerokai palaukti. Pirmieji specialiai augalams skirti statiniai buvo labai kuklūs, grubių formų, pakankamai storomis sienomis, nedideliais langais, apšildomi krosnimis ir pečiais, iš kurių dūmtraukiai pūtė tiesiai į patalpų vidų. Žinoma, galiausiai susivokta, kad tai ir yra priežastis, kodėl egzotiški augalai greitai nunyksta. Tad 17 amžiaus pabaigoje olandai ėmėsi tokio pobūdžio statinių tobulinimo. Buvo atsisakyta į vidų nukreiptų dūmtraukių ir sukurta hipokaustinė šildymo sistema, ilgainiui prigijusi visoje Europoje. Iki 18 amžiaus kilmingų, turtingų šeimų dvaruose itin paplito atvežtiniai citrusiniai augalai. Visų pirma, citrinmedžiai ir apelsinmedžiai, kuriais žavėtasi tiek dėl spalvos, tiek dėl ypatingų skonio savybių. Šiltuoju metų laiku tokie medeliai paprastai buvo laikomi lauke, o atvėsus orams įnešami į specialiai tam skirtas patalpas, tai yra vadinamąsias oranžerijas. Čia dideli terakotiniai vazonai būdavo išdėliojami ant laiptų, terasomis, kad augalai vienas ant kito nemestų šešėlio ir galėtų gyvuoti toliau. Visoje Europoje pavyzdinėmis laikytos Versalio oranžerijos, o nepamainomų vadovų 18 amžiaus pirmoje pusėje François Blondelio parašytas traktatas, kuriame buvo pateikti oranžerijų projektai su visa reikalinga, itin tam laikui pažangia įranga. Laikui bėgant, tokių leidinių daugėjo. Tad 18 amžiaus pabaigoje oranžeriją jau galėjo įsirengti bet kuris dvarininkas, turėjęs noro ir lėšų itin brangiems, dideliems stiklo lakštams. Per Italiją, Prancūziją, Olandiją ir Vokietiją oranžerijų mada pasiekė ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės dvarus. Apie tai pasakoja daktarė Rasa Butvilaitė. Lietuvoje užuominų apie valdovo ir didikų, visų pirma, Kiškų, Radvilų, Sapiegų dvaruose buvusius medinius, krosnimis šildomus šiltnamius, kuriuose auginti egzotiški, dažniausiai valgomi, prieskoniniai ar išskirtinio puošnumo augalai galima aptikti 17 amžiaus pradžios šaltiniuose. Apie tokius žinoma Vilniuje, Puškarnios rajone, tai yra teritorija aplink Švento Jurgio bažnyčią iki Totorių ir Vilniaus vartų bei Vilniaus gatvės. Valda 16 amžiaus pradžioje buvo Kiškų sodas, o vėliau jį įsigijo Jonušo Radvilos našlė. Taigi šitame sode Vilniaus dabar bemaž centrinėje dalyje buvo minima 34 mediniais rėmais apjuostos lysvės, apsodintos taip vadintomis itališkomis salotomis. Ir išvardytas jų sąrašas ir tos itališkos salotos, tai yra bulvės, artišokai, smidrai, anyžiai, rukalos, prieskoniai, peletrūnai, pankoliai, indinės kanapės, gūžinės salotos, kukmedžiai. Na, o dideliame medinėme šiltnamyje augo figmedžiai ir itališki riešutmedžiai. Figų šiltnamis šaltiniuose lenkų kalba vadinamas figarne, su 2 žalių koklių krosnimis minimas 18 amžiaus Sapiegų rezidencijos Antakalnyje inventoriuose. Iš tiesų Lietuvoje 17-18 amžiaus pradžioje, tai ką mes vadiname ko nebendriausių pavadinimų oranžerijomis, pastatai buvo pakankamai neišraiškingų formų. Dažniausiai tai buvo mediniai, suresti iš rąstų, pastatai su krosnimis. Juose būtos, kaip taisyklė, erdvės augalų vazonų sandėliavimui, taip pat lysvėms įrengti. Taip pat būta patalpa, kurioje gyveno sodininkas ir bemaž kiaurą parą, kiaurus metus prižiūrėjo, globojo tuos augalus. Taip pat patalpos skirtos
vietos įvairių priemonių ir įrankių sandėliavimui. Lietuvoje iki XIX amžiaus daugiausia statytos medinės oranžerijos. Tai buvo utilitarūs pastatai skirti augalams peržiemoti, juos persodinti bei dauginti. Seniausia išlikusią mūrinę oranžeriją šiandien gali pasigirti netoli Vilniaus esantis Liubavo dvaras. Baroko laikų siekiantis pastatas baigtas restauruoti 2016 metais. Liubavo dvaro savininkas Gintaras Karosas. To laikmečio oranžerijos jos savotiškai yra panašios. Tai yra per centrą pastato eina siena, kuri yra šildoma siena, pagrindinė šildoma siena. Kadangi dūmai negali patekti prie augalo, tai kenkia augalui. Tai reiškia, vienoje pusėje sienos yra įrengiamos krosnės, jų krosnių sistema, šildoma siena ir ta siena šildo kitoj pastato pusėje esančią pagrindinę augalų patalpą. Tai aišku, svarbus aukščiai ir svarbus, reiškia, apšvietimas ir vėlgi pats sukomponavimas. Būtent augalų pusė tai yra ta pusė, kuri yra į pietus ar į vakarus. Tai reiškia į tą pusę, kur visą laiką bus daugiau šviesos, kur bus šilčiau, kur mažiau reikės pastangų, kad tas patalpas prišildyti. Kartu yra likusi ir grindų šildymo fragmentai, tokių dūmatakių fragmentai. Reiškia, buvo šildomas ne tik tai ta pagrindinė siena, kurią aš minėjau, bet kartu buvo šildomas ir grindys, nes kadangi tas dirvožemis padėdavo palaikyti ypatingai per šalčius tam tikrą temperatūrą, kad tie sunešti augalai ar čia laikomi augalai nesušaltų. XIX amžių visą Europą apėmusi pramoninė revoliucija, naujų medžiagų, technologijų atsiradimas žymėjo naują žingsnį ir specializuotų, egzotiškų augalų saugyklų architektūroje. Atsirado didžiulės metalo ir stiklo konstrukcijos, didžiuliai šiltnamiai, kurie buvo statomi tiek dvaruose, tiek miesto botanikos soduose. Šiltnamius ir oranžerijas 18 amžiaus pabaigoje, 19 amžiaus pradžioje buvo pasistatęs Vilniaus universitetas Sereikiškių arba Bernardinų sode ir 1820 metais Juozapas Trumila, Lietuvos sodų meno ir mokslo toksai pradininkas ir įtakingiausias propaguotojas ir atstovas, parašęs veikalą Šiaurės sodai, kuris buvo nesyk ir daug kartų išleistas, perleistas su naujais įvairiausiais papildymais, jis rekomenduoja tuo metu Europoje naują šiltnamių struktūros būdą. Žodžiu, statinį, kurio viena siena žvelgianti į šiaurę yra vertikali, pietinė siena yra įstriža, žodžiu, įžambinė ir visa pagaminta iš stiklo ir metalo konstrukcijos. Statinys anot Strumilos ir jis jį vadina Treibhausu, kitaip tariant šiltnamiu. Statinys toks atgręžtas į pietus yra šildomas hipokaustinė sistema, žodžiu, išvedžiotais po grindimis šildomais ortakiais, grindys išklotos ne medžiu, ne mediena, kuri greitai pūna, bet degto molio plytomis, lysvės sudėliotos terasomis ir tai buvo augalai, kurie labai paplito vėlgi Lietuvos dvaruose. Jie buvo skirti augalams daiginti, auginti ir peržiemoti. Bet tai nebuvo vietos, kuriuose buvo leidžiamas laikas. Visai kas kita, XIX amžiuje itin išpopuliarėję, neatskiriame stambesnio dvaro rūmų dalimi tapę žiemos sodai. Erdvė, kurioje jau buvo kuriamos stacionarius, į lauką nebeišnešamų augalų kompozicijos. Būtent žiemos sodai tapo ta vieta, kur buvo skaitomos knygos, geriama popietės arbata, rengiami koncertai ar kitokie susibūrimai. Pavyzdžiui, Vaitkuškio žiemos sode buvo švenčiamos Velykos bei kitokios šventės. Vieni ryškiausių žiemos sodų buvo įkurti Tiškevičių Kretingos ir Oginskių Rietavo bei Plungės dvaruose. Tai buvo itin turtingos, sudėtinga, įmantrią struktūrą pasižyminčios augalinės kompozicijos. Pagrindinė rūmų puošmena, kurią kaip ir parkus, laikantis tam tikrų taisyklių, kai kurie dvarininkai leisdavo pamatyti ir visuomeniai. Apskritai oranžerijos bei žiemos sodai tapo šeimų pasididžiavimo objektu, o augalų kolekcijų formavimas respektabiliu laisvalaikio leidimo būdu.
XIX amžiui egzotiškų augalų auginimas, jų priežiūra tampa dvarininkų vienu iš tokių svarbiausių užsiėmimų ir tam tikrų socialinio statuso reprezentavimo dalykų, nes augalijos išmanymas, galiausiai retų sodinukų parsisiuntimas, paieška, pirkimas per agentus, tai buvo daug išteklių ir daug pastangų reikalaujantis užsiėmimas, kuris sykiu bylojo savininko išprusimą, išsilavinimą ir jo finansinės galimybės. Dažnas dvarininkas, šaltiniuose išlikę yra labai daug medžiagos, kai tarpusavį keičiasi sodinukai, žodžiu, tai buvo netgi savotiška bendravimo rūšis, bendravimo būdas keistis sėklomis, sodinukais, augalais, įvairiomis retenybėmis, atvažiuoti, apžiūrėti kolekcijas, jomis pasigrožėti ir apsikeisti kažkokiais atradimais. Radome laišką paties kanauninko Tiškevičiaus, kuris buvo rašytas iš Liubavo dvaro. Jisai rašo Stanislavai Radvilieniai laišką ir jisai rašo apie oranžerijos augalus, ten sėklas. Tai, kad XIX amžiuje Lietuvoje plito oranžerijų, žiemos sodų, įvairių egzotiškų augalų auginimo tradicija, buvo susiję ir su suintensyvėjusiais kultūriniais kontaktais su Europa, su kitais kraštais, su ypatingai pagausėjusiomis didikų kelionėmis. Ir įdomu tai, kad dažnas dvarininkas Lietuvoje buvo įgijęs agronomo išsilavinimą, kur nors studijas baigęs Lenkijoje, tarkim Varšuvoje, Prancūzijoje, studijavęs Berlyne, tai darė ir praktiniais sumetimais, kad galėtų efektyviau prižiūrėti savo valdų ūkį, bet kartu pritaikė savo šitos profesinius gebėjimus ir hobiui, tai yra oranžerijų, žiemos sodų puoselėjimui ir priežiūrai. Reikia pasakyti, kad samdomi sodininkai taip pat buvo labai kvalifikuoti specialistai, kurie turėjo profesinį išsilavinimą ir gerai išmanė visas augalų auginimo, priežiūros gudrybės ir įmantrybės. Ilgainiui savininkų ir jų samdomų specialistų įgūdžiai darėsi vis geresni, o oranžerijų bei žiemos sodų turinys įvairesnis. Štai, iš archyvinių šaltinių žinome, kad XIX amžiaus antroje pusėje Arnionių dvaro oranžerijoje kilus gaisrui sudegė net 300 čia augintų ananasų medelių. Taip pat Lietuvos dvaruose būta vynuogių, abrikosų ir kitokių šilumamėgių egzotiškų augalų. Kaip įdomų faktą galima paminėti, kad štai 1879 metais dvaro savininko Jono Gruževskio dukra Sofija iš Šveicarijos kurorto, kur jinai buvo iškeliavusi pataisyti sveikatą, tėčiui rašė, kad šveicariškos vynuogės labai rūgščios ir mažos, bemaž nevalgomos ir niekuo neprilygsta Kelmės oranžerijoje užaugusioms vynuogėms. Taip pat žinoma, kad dar 20 amžiaus pradžioje šiame dvare oranžerijose augintos egzotiškos gėlės, kurių sėklas Gruževskiai siuntėsi iš Amerikos, o pagal specialią technologiją auginti abrikosai ir išties labai saldžios, sultingos vynuogės. Ir šituos vaisius, uogas iš Gruževskių noriai pirkdavę Kelmės žydai, kurie vėliau pardavinėdavę turtingiems miestiečiams ir už Kelmės ribų. Šitokio pobūdžio pastatai neišliko. Išskirtinis buvo ir Tiškevičių Raudondvario žiemos sodas. Žiemos sodas buvo prie galiniame pietiniame rūmų flygelyje. Paties žiemos sodo raktus turėjo tik tai grafas ir aptarnaujantis asmuo, niekas daugiau negalėjo įeiti. Ten buvo tie 3 aligatoriai, kurie išbuvo 3 mėnesius, jeigu neklystu. Ir čia yra istoriniai faktai. Jie vėliau pastipo, nugaišo.
nes, aišku, XIX amžiuje išlaikyti aligatorius, tai būtų iššūkis didelis. Šiandien zoologijos sodai susiduria su problemom tokiom, o rūmuose. Bet faktas pats yra, fiksuota inventoriniai knygoje, kad yra 3 aligatoriai. 2 beždžionėlės ir papūgų, na, o dar stovi vazonai mediniai, kurios įsodytos žemaūgės obelaitės, jos žydi, veda vaisius, reiškia obuolių, yra viduryje pastatytos 2 skulptūros Adomo ir Ievos ir todėl vadinama buvo rojaus sodu. XIX amžiuje itin išpopuliarėjo ir vadinamieji palmhausai arba konservatorijos, kuriuose dominuodavo būtent tokio pobūdžio įspūdingų dydžių ir išvaizdos augalai. Mūsų jau minėtų Kretingos Rietavo dvarų žiemos sodai bei oranžerijos yra ne kas kita, o tie patys palmių namai. Ir jie gali būti drąsiai statomi į vieną gretą su esančiais Edinburge, Oksforde ar Vienoje. Šie erdvūs, sudėtingos konstrukcijos elitiniai statiniai talpino ne tik aukštaūgės palmės, bet ir išskirtines retų augalų kolekcijas. Tad Lietuvos dvarų oranžerijos niekuo nenusileido kitų Europos šalių pavyzdžiams.